Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 305. Taip pat sparčiai judame į priekį, dėkuoju visiems, kad prenumeruojate kanalą, kad paspaudžiate patiktukus, kad remiate visą mūsų komandą, tiek pervesdami pinigėlius į komiko teatrą, apačioje po šito video yra visas aprašymas ir rekvizitai komiko teatro, ir kad paremite mus Patreon sistemoje, pervesdami pinigėlius, ten yra ir daug įvairios medžiagos, kurią pateikėme prieš patenkant į šitą laidą anksčiau, ir tos, kurios ir nepateikėme, dideli ilgi analitiniai tekstai, kurių, iš principo, negalim dėti šitą laidą. Ir įvairių žmonių pasisakymai, ir įvairūs cenzūruojami video. Viskas yra Patreone. Taigi, judame pirmin ir gavom tokios, reiškia, įdomios informacijos. Kai konservatoriai sako, kad jie ne prie ko, prie Bartoševičiaus, tipo mes iš vis jo nelabai pažįstam, mes net nežinom, jis ne partinis, mes jo jokių reikalų neturim, tai štai pasižiūrėkite į jo dokumentėlius iš Seimo svetainės apie tai, kas finansavo jo rinkiminę kampaniją. Ir matome, kad pagrindinis finansuotojas vis dėl to tai yra Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionis demokratai. Ir kai jie sako, ne prie ko, tiesiog reikia pasižiūrėti, kas pagrindiniai šitie finansuotojai. Ten dar yra ir tų smulkesnių finansuotojų, viena kažkokia muzikos mokytoja, kita kažkokia tai teisininkė, tokios irgi keistos, kaip sakyt, po vizos, bet mes jų nenagrinėsim. Pagrindiniai du didieji pervedimai, 3000 eurų, yra iš Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų, ir jų sakymas, kad mes ne prie ko ir jo net nepažįstam, yra toks šlykštus melas, kad net jau apgailėtinas. Bet konservatoriam tai yra kaip ir normali būsena. Jie meluot, sukčiaut, klaidas daryt. Jeigu jau pradėjom apie klaidas, tai vėlgi konservatorių kandidatas į Panevėžio merus, mes jau rodėm, Matelis, tas, kur be triusikų lakstė Seimo komiteto posėdėje, mes jau rodėm jo nuotykius. Čia tas pats, kur važiavo mašinoj vairuodamas, bendravo telefonu, dalyvavo komiteto posėdėje. Mašinoj vairuodamas, o pagal kelių eismo taisyklės, negalima naudotis mobiliaisiais įrenginiais vairuojant. Vėlgi, pažeistas įstatymas, aišku, nuo baudų jokių nebuvo. Tas pats Matelis išplatino lankstinuką su, pavadinkim taip, su didelėm klaidom, tai būsiu labai netikslus. Su arkliškom, drambliškom, mažvaikių klaidom, kurias, 5 metų vaikas turbūt jau nedaro, bet Matelis, kandidatas į merus, daro. Ir dar kas juokingiausia, jisai sakė, taip, aš skaičiau šitą visą lankstinuką, čia yra viskas tvarkoje. Klaidos žiaurios. Tai rodo ne tik tai, kad jisai beraštis, tai rodo dar ir tai, kad jisai kandidatas komandui susirinkė beraščius žmonės. Beraščius, elementariai, beraščius. Matote tas apibrauktas klaidas, net savo miesto Panevėžio nesugebėjo normaliai parašyti. Kandidatas į Panevėžio merus sako, kad jis, jo miestas yra Panevėvėvėvėžys, Panevėvėvėvėžys. Tokių grubių klaidų nepamatyti, tai čiagi ne vienas žmogus prisilieti, reiškia ne tik jisai keuras, bet ir visa komanda tokie patys beraščiai. Ir jie sako, ei, Panevėžy, mes čia tokie bekelniai, beraščiai jums kaip dosim, jum bus geriau. Čia panevėžiečiams spręst, nenorėčiau, kaip sakyt, pasakyt, bet jeigu jų būtų toks pasirinkimas, tai tada nenustepkit. Po rinkimų nenustepkit. Judame toliau. Klaipėdos meras Grubliauskas atsisakė išduoti leidimą selui koncertuoti Klaipėdoje. Čia matote štai Klaipėdos savivaldybės raštas, ir ten parašyta, kad koncerto metu selas triukšmauja, muzika garsiai skamba ir tai yra blogai. Šiaip visose koncertuose niekas negroja, o selas groja, tai dėl to jie neleis, reiškia, jam koncertuoti. Ir dar viena priežastis. Vadovaudamėsi taisyklių 21.5 punktų, kuriame numatyta, kad leidimas organizuoti renginį neišduodamas renginiam, kurių metu policijos arba renginių koordinatoriaus nuomonė
gali kilti riaušės arba tokie renginiai pagal savo pobūdį gali sukelti neigiamą visuomenės reakciją ir pasipriešinimą arba yra gauta objektyvių duomenų ar kita informacija dėl galimų pažeidimų. Kada selo koncerto metu kilo kokios riaušės ar ten kažkokios demonstracijos? Man asmeniškai neteko girdėti, būtų parašyta labai plačiai, bet kad čia jau yra pasityčiamas apskritai iš savęs. Realiai tai Grubliauskas meras iš savęs tyčiosi, čia socialdemokratų kandidatas į merus. Priminsiu, prieš tai buvęs liberalas, po to biškinė liberalas, bet jis sako, širdyje aš liberalas, todėl dabar socialdemokratas. Ir čia tas vat jau liberalinis socialdemokratizmas, o realiai tai leftizmas, va tokiu, reiškia, fokusiuku ir išsiveržė. Jis sako, neleis selui koncertuot, todėl kad selas, nu, Valinskas sakė, kad selui negalima koncertuot, tai aš dabar klausau Valinsko. Ir čia tik parodo, sakykim taip, kad Grubliauskas jau praktiškai prarado protą ir manau, kad prarado galimybę būti meru. Tai juo nepošė, juo viso jo miesto nepošia ir administracijos, ir visos tarybos. Aš manau, kad rinkėjai jam už tai pasakys didžiulį ačiū už nuveiktą darbą, kuris jau buvo. Jo, čia tik dar vienas paviešinimas, kaip tyčiojasi iš žmonių, sakykim, toks antras Naisių variantas. Ten irgi visa sisteminė žiniasklaida sako, negalima šitiem koncertuoti. Ir kas gavosi? Viskas apvirto aukštinkojom, va šitų draudėjų nenaudai. Važiuojame toliau. Garliavos Jonučių gimnazijai reikalaujama iš vaikų atimti grynus pinigus. Mili tėveliai, dar sėki siunčiu nuorodas, kaip reikia priregistruoti vaiką prie e-sistemos elektroniniui pažymėjimui gauti. Čia su klaidom rašo mokykla. Garliavos Jonučių progimnazija. Ir kaip padaryti vaiko nuotrauką? Tai būtina. Prašau tai atlikti kuo greičiau. Dėkoju. Atsiprašau tų tėvelių, kurie jau visą tai padarė, kad pakartojo informaciją. Mili tėveliai, su pageidavimu mokykloje įdiegiama elektroninio vaiko pietų planavimo sistema. Aš vaikus jau suregistravau. Dabar tai turite būtinai padaryti. Jūs prašau tai padaryti kuo skubiau, neatidėliojant. Instrukcija, kaip tai padaryti, yra prisiektokia. Tačiau perskaitykite ir užregistruokite savo vaikus. Užregistruoti turi būti visi mokiniai, net ir tie, kurie nenori maitinimo. Garliavos Jonučių progimnazijoje prievartaujame visus vaikus va taip e-registraciją padaryti, kad būtų atsiskaitimas negrinaisiais pinigais. Taip vaikai atpratina nuo grinų ir čia jau švabo planas. Ir bankininkų nauda tiesiog trykšta visų gražumų. Priminsiu, kad jeigu jūs neatsiskaitinėjate grinais, tai tarpininkas visada stovi bankas, kuris savo procentėlį nuo kiekvieno ir pasiima. Klausimas, kokio velnio man mokant už maistą mokykloje už vaiką reikalingas tarpininkas bankas. Kai tėvai paklausė, gerą rytą visiems, o sakykite, ar čia visi mokyklos ar net rajono mokyklų mokiniai tai privalomai daro? Nes iš kitų tėvų girdžiu, kad jie nieko apie tai nežino, mums trūksta informacijos, kokiu tikslu tai siekime taip desperatiškai padaryti, jeigu mums poreikio tam nėra. Dėkuoju. Toks buvo klausimėlis ir ji automatiškai atsako Diana Taletavičinė. Nuo sausio 2 iki 18 dienos esu atostogose. Mane pavadoja Arvidas Vaidanavičius, elektroninis priekybos skyriaus vadovas, Arvidas Vaidanavičius, @topocentras.eu. Prie ko čia topo centras? Prie ko čia Garliavos Jonučių gimnazija? Prie ko čia Kauno rajono švietimo skyrius, kuris perdavinėja tėvam nežinant vaikų duomenis kažkokiam topo centrui, kuris dar tarpininkauja kartu, tada jau ir su banku tarpe. Jis pasiima procentėlį, bankas pasiima procentėlį. Kas čia per, atsiprašant, figne? Ir kodėl vaikam negalima mokintis, kaip elgtis su grinais pinigais? Čia tipo palengvinimas, bet mes visada žinom jau seną tiesą. Jeigu valdžia jums sako, kad viskas daroma dėl jūsų saugumo, reiškia jūsų teisės bus apribotos. Jeigu valdžia sako, kad viskas daroma dėl jūsų gerovės, reiškia jūsų finansai bus apriboti. Ir čia ne mano žodžiai, tai vakarų
didžiausių mokslininkų ir mąstytojų, rašytojų žodžiai. Dabar aš nepaminėsiu jų pavardžių, tiesiog va taip ant greičio neatsimenu, bet faktas lieka faktu. Tai, ką čia matome Kauno rajono mokyklose, čia taip ir darome. Beje, mes jau rodėme savo laidose, kad va tokią sistemą kitame rajone Klaipėdoje bandė įdėkti kažkokią tai e-priekybą dar kažkas, nepaėjus, Eurofondas berods vadinosi, nepaėjus projektėliui, tiesiog mokykla nutraukė sutartį, o vaikų pinigėliai dingo. Nu, tipo susinaudojo, nes ten yra kažkoks abonentinis mokestis, dar kažkoks. Ir kai tėvas pradėjo reikalauti likusių 30 eurų, jam buvo pranešta, kad o jau seniai jų nėra, mes išleidom ir tu čia ne prie ko. Kas, kur, ką garantuos, turint omeny, kad realiai rajono valdžia, tai finansinio tokio doro išsilavinimo ten valdžioje nėra žmonių, kurie išmanytų, kokias aferas gali kas čia susukti. Beje, apie bankų aferas. Jau atvirai pilna burna kalbama, kad tas kaupiamasis pensijos, tas vat, fondas, kuris yra bankuose, tas antros pakopos, ten tie fondai visokie, kur bankai jūs tipo kaupiate, bankai dar investuoja, tai yra konkreti afera. Ir tai sako ne bet kas, Lietuvos profesinių sąjungų konfederacijos pirmininkė. Kaupimas antros pakopos privačiuose pensijų fonduose yra šimtmečio afera. Ir Lietuvos banko valdybos pirmininko pavaduotojas ir tas irgi sako, nu jo, ir aš čia dabar pastebėjau, kad čia yra afera. Nors jisai tam Lietuvos banke sėdi N metų ir tipo tik dabar pamatė, kai žmonės pirštų pradėjo badyti į bankų aferas. Tai čia įžuliai bankų afera. Tai tokia kažkokia Kauno rajono švietimo įstaigų aferytė va taip su vaikų pinigėliais. Tai čia kaip ir smulkus apšilimas prieš didžiasias aferas. Beje, tėvam nežinant maždaug, jūs turite daryti, čia ne jūsų reikalas. Ar turi kas nors ten iš pedagogų ar direktorių finansinį išsilavinimą, kad suvoktų, kas čia vyksta? Akivaizdu, kad ne. Tai reiškia, tiem, kas ateis pavaduot visų šitų vat, maklių organizatorių, tiem reikės labai rimtai užsiimti, kas čia kieno sąskaita ir kodėl vaikučių sąskaita būtent norima pasipinigauti. Važiuojame toliau. Lietuviški suvenyrai pasidarė kiniški. Štai čia matote lietuviškus magnetukus, kuriuos atsisiuntė iš Lietuvos užsienio lietuviai. Jie mums šitas fotografijas ir atsiuntė. Lietuviški magnetukai, tokie linkėjimai iš Lietuvos. Ir kitoj pusėj matote puikiausiai Made in China, kilmės šalis Kinija. Lietuviški suvenyrai. Mes dar kažkada seniai beje rodėm, kad ir visi Seimo suvenyrai, kurie dovanojami užsienio svečiam, yra pagaminti Kinijoje. Irgi kilmės šalis Kinija. Ir juokingiausia dar su tais Seimo suvenyrais buvo tai, kad lietuvių firma užsakė juos pas estus, estai dar užsidėjo savo, pirko viską iš Kinijos ir per trečią šalį mums čia susuko Seimui suvenyrus, maždaug kokie keturi tarpininkai dar užsidirbo savo riebiai ir lietuviai kiniškus suvenyrus dalina tipo lietuviškus Seimo nariai, dalina užsienio svečia. Ir čia štai lietuviai, užsienio lietuviai atsisintė štai tokį suvenyriuką, kurie kilmės šalis Kinija. Klausimas, ar lietuviai tikrai nesugeba pagaminti šitų suvenyriukų? Jo lab, kad priminsiu dar vieną dalyką. Gabrielius Landsbergis pasakė, kad mes esame pirma šalis, turbūt pasaulyje, kuri yra laisva nuo Kinijos. Ir tas laisvumas čia, kaip sakyt, matosi akivaizdžiai tiek Seimo suvenyrų atžvilgių, tiek ir šiaip lietuviškų suvenyrų atžvilgių. Mes esam laisvi nuo Kinijos. Tiesa, nuo kiniškų pinigų mes tai pasidarėm laisvi, ką matote šitoj lenteliai, eksportas lietuviškų prekių į Kiniją sumažėjo drastiškai 5 kartus, realiai ir pinigų, reiškia, iš Kinijos mes gaunam 5 kartus mažiau, negu gaudavom dar prieš porą metų.
O čia yra nuostolis mums visiems. Minus 200 milijonų eurų. Tai tiek apie lietuviškus suvenyriukus. Beje, mes kalbėjom apie tai, kad norima, kaip jie sako, dekriminalizuoti, o aš sakau, legalizuoti tipo švelnius narkotikus. Realiai mes suprantame ir visi, kas dirbė su priklausomybėm, sako, kad nėra tokių silpnų narkotikų. Visi narkotikai, visos narkotinės medžiagos sukelia priklausomybę. Lengvų narkotikų nėra. Ir žmonės sakė, kad pradžioje yra pirmas žingsnis, tipo, pripažinkim tą žolytę, čiagi nieko tokio ir mes daugiau nieko nenorėsim. Tai štai iš užsienio atsintė mums fotografiją, kur Kanada pradžioje pripažino žolytę, o dabar jau Kanadoje ir sunkių, kaip jie sako, narkotikų parduotuvės jau atsidarė. Beje, toj pačioj Kanadoje ta pati Morgana Danielė strapaliojo komandiruotės metu ir sakė, štai pasižiūrėkite, čia yra žolės parduotuvė, čia yra demokratija, nu va, tokie bailiai. Ir mes dabar matom, kad tai, ką mes prognozavom, kad čia yra bandymas tiesiog legalizuoti dileriam veiklą ir uždirbti iš žmonių žalojimo, niokojimo ir naikinimo milijardinius pinigus, Kanadoje jau tapo kūnu. Visa tai, ką mes sakėm, ten jau tapo kūnu ir akivaizdu, kad link to krypsta visa šita prasinarkašinusi Laisvės partija. Bet visi atkreipkite dėmesį, kad jai nuoširdžiai padeda visa save vadinančių konservatoriais partija, landsbergistai ir save vadinantis liberalai, kurie nori išnaikinti, reiškia, Lietuvą. Tai teisima Lietuvos liberalų sąjūdžio partijėlė. Va tokie fokusiukai vyksta Lietuvoje ir ką mums siūlo, štai čia ateitį matote šitoj fotografijai. Ir pabaigai dar norime parodyti, kaip mūsų užsienio reikalų ministerija, Gabrieliaus Landsbergio vadovaujama užsienio reikalų ministerija, per savo užsienio ambasadas plauna mūsų išeiviam, mūsų emigrantam, plauna smegenėlis, sakydami, kad vis daugiau lietuvių grįžta į Lietuvą. Štai Norvegijos ambasados puslapiukas čia parašyta, kad Lietuvos Respublikos piliečių migracijos tendencijos išvykę piliečiai, grįžę piliečiai ir neva tai yra truputėlį daugiau. Ir jie tiesiog nuslėpia faktus, tai ką mes jau rodėm savo laidoje, kad šitą balansą jie kaip nori taip kraipo, nes į Lietuvą priimta virš 60, beveik jau netoli ir 80 tūkstančių atvykėlių iš svetimų šalių. Ten tų pabėgėlių iš visokių Iranų, Irako, Afganistanų yra keli tūkstančiai, dešimtis tūkstančių apie 60 iš Ukrainos ir dar virš 10 tūkstančių iš Rusijos ir iš Baltarusijos tipo informacinių technologijų specialistų. Ir dėl to tas balansas, neigiamas va taip užgesintas įplaukomis žmogiško resursų, įplaukomis iš kitų valstybių. Nors realiai mirtingumo ir gimstamumo balansas žiauriai neigiamas ir Lietuva nyksta greičiausiai per paskutinį turbūt dešimtmetį, ko dar nebuvo. Ir emigracijos kiekis yra didžiausias būtent pastaraisiais metais. Va taip meluoja mūsų užsienio piliečiams, užsienio reikalų ministerija, pateikdami va tokias, nu, kaip norėjo taip suvarti. Kaip sakoma, duokit man statistiką, suvartysiu ją kaip norit. Nors patys neslėpia to ir spauda negali jau, neįmanoma nuslėpti tokių faktų, kad Lietuva nykstanti valstybė. Viena greičiausiai nykstančių valstybių Europoje. Nu, tokia liūdna žinutė reikia pabaigti, nieko nepadarysi, ne vien tik tai geros žinios Lietuvoje. Baigiame. 305 laida iš kiemo pusės. Dėkojame visiems už tai, kad žiūrite, kad prenumeruojate kanalą, kad paspaudėte patiktukus ir kad paremėte visą mūsų komandą tiek Patreon sistemoje, tiek ir pervesdami vienkartinę paramą mūsų komandai į komiko teatro sąskaitą. Rekvizitai yra prašyme apačioje po šito video. Visiems gerų dienų, visiems ate, jau nedaug liko iki to tikrai šviesaus rytojaus. Ate.